Labą, labą. Su trečia vlogmo diena. Pas mane mano laikrodys rodo 1 valandą dienos. Labai ilgai miegojau iki 10 ryto. Po to kavutės gėrimas, ruošimasis. Visą valandą užtruko, nes kaukės dėjau ir visą kitą, kad gerai atrodyti prieš kamerą. Jokauju. Tai vat ir su savo tokio rutina mane biškį pyksta ant savęs. Nes esu pelėda iš tikrųjų, labai ilgai naktinėjo naktimis ir tada ryte labai ilgai miego. Nežinau, galvoju, reikia susijimti ir pasidaryti rutiną, keltis kartu su draugu. Jis 6 keliasi, man irgi keltis, kartu kavą gerti ir tada pradėti visus kitus reikiamus dalykus daryti. Nu, nes kitaip kosmosas. Kosmosas. Nieko nepasidarau. Bet nieko, susijimsim, kad naujus metus pasitikt su nauja rūta. Kur netokie matės ten? Aš pasiėmiau savo Chanel. Aš šitą gėriau. Man irgi nelabai tokia beskonė, bet vis tiek gerti reikia. Man blogai, man reikia mano rutiną susitvarkyti, nes man vis dar. Labai sunku, bet reikia atidaryti advento kalendorius. Vakar tą, oi, šiandien jau tą kremuką išbandžiau, kur vakar gavau. Ir kas čia? Juostelė. Ir kur jie panaudot? What? Kur jie panaudot? Čia tipo... Neturiu meniu, kad pasižiūrėt, kam jie panaudoti. Išmečiau tą. Neturiu meniu. Čia dovanom pakuoti, ar čia mai make-upų darytis, kam čia darytis. Geras, kur dėt. Einu savo. Na, nesąmonių kampelis. Kad ir trūksta energijos, silpna galva skauda. Vis tiek nusprendžiau nusivalyti langą ir pasikabinti elektrinės girliandas, sustvarkyti savo kambariuką. Sunku, iš tikrųjų labai sunku, bet per prievartą darysiu. Veiksiu, nes liktai jaučiu, kaip gerklė norėtų skaudėti, bet ignoruoju, sukuosiu veiką ir visą kitą. Oi, reikės papildo pagerti, imuninį sistemą pastiprinti. Nes girdėjau iš aplinkinių toks metas ir labai daug sirgančių žmonių
mūsų miestelį. Aš vakar dar po miestą pavaikštinėjau, po parduotuvės ir visą kitą, tai pasigauti virusiuką labai greitai galiu, plus mano, kai organizmas yra apnuodytas chemija, tai o tie nuodai, sakė, išlieka iki 10 metų ir ilgiau. Tai mat, fu, šuo atėjo, tai išgąsdino. Tai mat, einu valyti lango. Ką tu čia sutikai? Tau kompanionų nupirkau, kad neliūna būtų daryti laifus. Su manim vis tiek nešnek supykus, kap ant vyra. Aik, Zuzo, mažiukai. Kol aš darbe, kad nebūtų liūna. Eik tu savo. Man sako, svajonės nesipildo, koks grožis. Dujų, esame filmą tave įdėti. Šitą nėra. Interneto? Nėra interneto. Pažiūrėk. Koks gražuolis. Eik tas savo. Kaip jo nemylėti, ką. Va. Tai garsiai reikia išnekėti, ko nori, svarbiausia. Tik sako, kartais, kai tu pasakai, ko nori, tai aš labai pasimetu. Nes aš būna vieną minutę noriu, kitą minutę nebenoriu, tik pagalvoju garsiai, bet čia tai grožys. Tik... Joda. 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 Come here. Go walkie walkie. Kas čia? Kas čia kalėdų senis? O, kalėdų senis. Na. Vienas langas pabaigtas, gaila, kad jos nemirksi, nepasiskaičiau prieš nusipirkdama, bet vis kažkas tai papuošta, va. Džambau, ja, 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 koko, džambau, ja, ja. Kavytė kvepia. Kavytė kvepia. Aš langą mūsų papuošiau, austėja miega, tai nežinau. Pasiėmiau hamą, kad šuo manęs klausytų ir einu aš dabar jo prisivesti iš kiemo, va. Va taip. Sit. Sit. Good boy. Wait. Wait. Good boy. Va taip va. Jis tada manęs klauso ir aš jį galiu parsivesti namo. Ar čoklat? Čoklat. Sit. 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 Hello. Hello. No. Hello. Yeah. High five. Yeah.
Turėtų. Gi čia tik patys pagaliukai. Kepsim vištienos šašlyką. Grilyje. Vakarienė bus. Užsimalėm pagrilinti. No. Visai gerai atrodo, va ir daiktai. Seksi. Seksi. Tai kažkaip O kaip pagaliau. seksi atrodo šašlykiukai. Kaip sekas? Ai, Dreba biškį. visokių dienų būna ir taip ir taip, žinai. Vaikščiot nebemoki, atbulai. Atbulai bandai A tu matai, pasilenkęs prie telefono. Ta prasme, ką buvo? Kad aš einu atbulom? Taip, su šveito ekranu. Nebežinau, kas daro. Žinai, žinai. Žinai, žinai. Ir kas O tai čia mane lazdelė paprasta, kodėl ne albaradė. Nebežinau, kas daro. Oi, tada ledą lūžė. Aš vlogmas darau į YouTube, tai pasisveikink su žiūrovais. Šiandien Mingailė pas mane atvažiavo vakarienės, biškį invalidukas, susimušusi rankelę. Tai einam žiūrėti šašlykų. Šašlykas jau iškepęs ir pažiūrėkit, kaip gražiai atrodo. Nu, nereikia ir šašlykinės, grilyje tiesiog paprastai. Na, štai kaip iš lauko atrodo girlenda mano kambaryje. Čia Vėlingriume, kaimynai pasipuošė, dar daug kas mažai pasipuošė, bet visai man patinka, žinokit. Va. Dangus giedras, žvaigždės matosi, bet labai šalta. Varau į vidų. Va taip, Jurgitos diena ir praėjo, nieko gero nenuveikiau, bet pasirašiau vietą pakeisti valgomajame stalą. Tai ten bus eglutė, kur stalas stovi. Pasirašiau, girlendas pasikabinau, o rytoj manau, kad darysiu daugiau. Tai vat. O dabar ką mes pavakarienėme, šašlykų pavalgė, įsijungėm TV, žiūrim televizorių. Mano kalėdų senis labai gražus, va stovi. Va, laukia, kada glūtė pasistatys. Ir tiek. Ir baigiu savo šios dienos vlogmą, susitiksime kitame vlogme. Laukiu, užsiprenumeruok, paremk, jeigu gali, statyk laik ir gero laiko.